Kalėdinės nuotaikos aplankė ir Seimą. Parlamentarai sako, kalėdas nusiteikę švęsti, tačiau su jomis ateina ir iššūkiai. Žiauriai, įspūdingai, 15 žmonių mano namuose susirenka. Iš jų 12 pilnamečių reikia apgyvendinti, reikia pamaitinti, tai iš tikrųjų iššūkis, bet yra buvę per Velykas 17 žmonių buvo, tai dabar 15 kaip nors įveiksiu. Tai ir man, ir žmonai tikrai iššūkis ir suruošti lovas, ir suruošti stalus. Tai žiūrim, kad mūsų stalai yra skirtingo aukščio, juos sujungi ir kažkas žemiau sėdi, na, bet aš jau ten žemiau sėdėsiu. Parlamentarai sako, svarbu nepamiršti kalėdų tradicijų, todėl stengiasi jų laikytis. Visokiausių lietuviškų ir šiaudus traukiame, ir bandom gyvūnėlius klausytis ar šnekasi. Nepavyko dar, bet visą laiką yra viltis, kad kitais metais pavyks. Nusako, kad jeigu tu būsi labai smalsus ir išgirsi, tai gali tau kažkokių nelaimių nutikti. Aš kiek girdėjau, čia toks yra prietaras, tai stengiuosi prie tvarto priejas ausies nedėti, neklausyti, nedaug dievi išgirsiu. O po Seimo koridorius pamačius vaikštantį socialdemokratą Algirdą Sysą gali pasirodyti, kad pamatėte kalėdų senelį, tačiau pats Algirdas sako, kad jau net ir vaikų neapgauna. Praeitą savaitę pakvietė į Molėtų rajoną. Buvo bendruomenės šventė ir mes su Snieguole atvykstam, aš, taip sakant, su sava barzda nepriklijuota ir prieinam prie scenos, ten daug vaikučių ir vienas toks didesnis berniukas ir sako, pas jūs per trumpa barzda kaip kalėdų senelį. Tai turėjau aiškintis, kad buvo kirpykloje. Tačiau laiškų su dovanų prašymais kalėdų seneliui kai kurie Seimo nariai jau parašė. Aš noriu susijusiu ko nors su sportiniu inventorium, nes mėgstu šiek tiek sportuoti, dabar sveika gyvensina, kam virš 40 jau pradėdė rūpintis ir gydytojai rekomenduoja. Tai kažką tikiuosi iš to, sveikos gyvensinos ir sportinio inventoriaus. Matot, visą laiką išduodi, tai paskui yra rizika, kad tas kalėdų senelis gali neteiti ir stebuklas išbirėti. Tai na, aš tiesiog paslapties. Aš laikysiu, kad neišgaruotų stebuklas. Opozicijos atstovas Saulius Skvernelis sako, kad ne visi koalicijos nariai šiemet buvo geri, todėl juos turėtų aplankyti ne kalėdų senelis, o Grinčas. Galėčiau įvardinti bent kokias tris pavardes, bet tiesiog būkim per kalėdas kitokie, neprisiminkim, kas buvo blogo. Bet dešinėje pusėje tai bent trys žmonės yra, kurios tikiuosi, kad niekada kalėdų senelis pačios nevaikšto. Premjerė Ingrida Šimonytė paklausta, ar per kalėdas ketina pasileisti plaukus, atsako. Mano plaukai labai trumpi, nelabai ką ten ir be pasileisiu. Tai aš panašiai kaip popiežius Pranciškus visiems pasiūlė, kad per šventes visi prisiminkim Ukrainos žmonės ir pagalvokim, ko galim jiems padėti. Tai aš ta dvasia ir vadovausiu. Reporterė Dominika Bukšaitytė, Vilnius.